Ar kada pagalvojate, kad mes turime net dvi smegenis? Tai viena savo galvoje ir kita smegenis turime savo žarnyne. Tai visa virškinimo traktą nuo pat burnos iki išangės, visa kelia per stemplę, skrandį, žarnyną, plonąją, storąją žarną, dengia begalės neuronų. Ir tie neuronai turi glaudžias sąsajas su smegenimis. Turbūt beveik visi turit patirties, kai dėl kažko jaudinatės prieš egzaminą, prieš pasimatymą, prieš darbo pokalbį, kažkokia įtempta situacija, kuri kelia nerimą, jaudulį ir tai atsiliepia žarnyno simptomam. Gali pūsti pilvą, galite suviduriuoti, stoja skrandis, nenorite valgyti, na visokie tokie simptomai parodo, kad signalai iš smegenų keliauja tiesiai į žarnyną. Tai lygiai taip pat yra ir su kitais signalais iš žarnyno į smegenis. Mokslininkams šios sąsajos yra labai įdomios ir atliekama daug tyrimų, kaip smegenis mūsų mąstymas nuotaika įtakoja virškinimą. Ir iš tiesų, jei esame simpatinėje nervų sistemos būsenoje, įtampos, streso būsenoje, mūsų virškinimas efektyviai neveiks. Lygiai taip pat, jei turime kažkokių žarnyno virškinimo sistemos problemų, jos gali įtakoti ir mūsų mąstymą, netgi nerimą ar depresijos simptomus. Ir šiais atvejais yra labai daug dalykų, ką mes patys galime daryti, kaip mes galime sau padėti. Tai stengdamiesi nuraminti savo šitas smegenis, galime padėti savo virškinimo sistemai veikti geriau, tai prieš kiekvieną valgį šiek tiek giliai, ramiai pakvepuoti, stengtis valgyti kuo ramiau, kad virškinimo sistema veiktų kuo geriau. O rūpindamiesi savo pilvo smegenimis, galime padėti savo galvos smegenims. Tai vienas svarbiausių dalykų, kurį galime pakankamai lengvai kontroliuoti, tai yra iš tiesų mūsų mityba, ką dedame į burną. Yra daug įvairių mitybos modelių, kuriuos žmonės išbando bandydami gyventi sveikiau ar atsikratyti kažkokių simptomų. Ir vienokie ar kitokie metodai yra tinkami skirtingiam žmonėm, bet turbūt universaliausias mitybos metodas, kuris būtų tinkamas visiems, tai galima pavadinti priešuždegiminę mitybą. Ką tai reiškia? Tai reiškia, kad rinkdamiesi produktus, kurie turi priešuždegiminį poveikį, kurie malšina uždegimą organizme, ir atsisakydami produktų, kurie gali turėti uždegiminį poveikį organizme, mes ne tik rūpiname savo žarnyno sveikatą, bet taip pat geriname komunikaciją tarp pilvo smegenų ir galvos smegenų. Tai kokie yra produktai, kurie skatina uždegimą? Be abejo, tai yra cukrus ir daug cukraus turintis produktai. Prie šių priskirčiau ir miltinius produktus, jeigu jų yra gausu mityboje. Ir taip pat produktus, kurių galimai netoleruojate arba turite padidinto jautrumo reakcijas į šios produktus. Tai kaip tai sužinoti, iš tikrųjų pats geriausias dalykas tai yra atlikti eliminacijos programą. Dažniausiai problemų kelia glitimo turintys produktai bei pieno produktai. Tai nereiškia, kad visiems jie yra netinkami, bet tiesiog reiktų išsibandyti ir bent jau porą savaičių vengti šių produktų ir stebėti, gal jūsų nerimas sumažėjo ar nuotaika pagerėjo, tai tikrai gali taip įvykti. O kokie yra produktai, kurie mažina uždegimą tiek žarnyne, tiek visam organizme ir gerina smegenų veiklą? Tai be abejo yra žuvis, kurioje gausu omega-3 riebiųjų rūgščių, jos turi prieš uždegiminį poveikį. Bet lygiai taip pat ir daržovės bei vaisiai. Tai kodėl sakoma, kad reikia valgyti daug daržovių ir vaisių ir kuo įvairesnių ir kad būtų bent pusė lėkštės įvairiausių spalvų? Pagrinde tai būtų dėl skaidulinių medžiagų daržovėse ir vaisiuose. Tai tos skaidulinės medžiagos, kurios mūsų organizmams yra nevirškinamos, jas virškina mūsų gerosios žarnyno bakterijos. Ir gal esat girdėję, kad mes tų bakterijų turim net 10 kartų daugiau negu savo kūno ląstelių. Tai labai labai svarbu jas maitinti. Kuo geriau maitinsime savo žarnyno bakterijos,
tuo jos labiau rūpinsis mumis ir be abejo mūsų tiek vienomis smegenimis pilve, tiek ir kitomis smegenimis mūsų galvose. Tai tos skidulinės medžiagos taip pat vadinasi prebiotikais, maistu mūsų žarnyno bakterijoms. O kitas labai svarbus dalykas, tai yra taip pat ir probiotikai, tai yra pačios tos gerosios bakterijos. Tai vieną mes jų galime gauti iš maisto, iš raugintų produktų pagrinde, tai būtų raugintos daržovės, mums įprasti kopūstai, agurkai, bet galite rasti ar net patys susirauginti ir įvairių kitokių daržovių, kaip burokai, morkos, ridikėliai, netgi esu mačiusi raugintų ir pomidorų. Rauginti gėrimai, kaip pavyzdžiui, kefyras ar kombučia. Ir be abejo, labai naudinga periodiškai pavartoti ir maisto papildus su gerosiamis bakterijomis. O dar geriau, jeigu tas papildas turi ir gerųjų bakterijų, probiotikų ir prebiotikų. Tai labai siūlyčiau pasibandyti, jeigu jūs kamuoja nerimas ar prasta nuotaika. Atkreipti dėmesį į savo mitybą ir pažiūrėti, kur galite, pavyzdžiui, pamažinti cukraus. Gal pusryčiams valgote saldų jogurtą, gal galite jį pakeisti natūraliu jogurtu arba, pavyzdžiui, kiaušiniais. Gal galite įtraukti daugiau daržovių, tai lygiai taip pat prie tų pačių kiaušinių pusryčiams. Galite įtraukti rukolos su pomidorais, agurkais ir dikėliais, alyvogimis, kodėlgi ne, jau gaunate daug augalinių medžiagų. Prie natūralaus jogurto galite įtraukti vaisių, uogų, obolio, kriaušės pasipjausti, jūsų bakterijos labai džiaugsis. Prie pietų ar vakarienės patiekalo įtraukite raugintų kopūstų, raugintų agurko. Pavartokite gerųjų bakterijų papildą. Ir žiūrėkite, po kurio laiko gal tikrai jūsų simptomai švelnės.